Karočią, tai nu nuo kompo, nes baisiai lagina. Nuėsim Čia vienas du neverta. vienas, Fui. ten nelagins, supranti, ten nelagins. Nebesvaikyti iš viso, kažkoks iš... Mus pasiėmė tie THQ, eisim vienas du vienas ir mušim brutaliai. Nu Tai tai mumis palauk, dabar taip, pasiėmė. reba. Va. MDK duchė, tu su... Bet. Duchė, palauk, klausykis, visų pirma, daryk taip, rebanka, durnėlių, kai kuriems potų nėra, prie potų ten restorių, Supranti, kas kad. yra iš arkų. Niekas neklauso, o šie atlūrinį vipuką nesugeba užmušti. Nu, Nova, čia ne Maestro. centrai. Nu, GF. Neturi helmą, karoči, normalus, kur sėdėti. GF. Ir šildą neturi. DJ David, gali šnekėti? Tai aišku, galiu. A, tai gerai ta. Bukramas, jau aš tai netylėsiu. Kiek tų brutality yra? Player left. Eik nahui. Užvagino. Pagalba. Visiems. Spinė. Ben, duskit pat vis vengus. Eik, naudokitės lagais vengus, kai būčiau lupęs klikinės grinai tik tais, nes jeigu jam žinau, kad jums laksta ir jam laksta, o jeigu jam laksta, jis akrimus pamet. Infinity būtas, neišbuka. O taip, mažutė, išbėgau su Gutanskiu ir Vipu. Ir jis jums kalaškė. Help! Help, help, need medic. Krisiu. Karoči, davai jau, užsiverčiu ir taip jis yra. Mindė, Krisiu. Bybį dėjau čia į minus, išeini daugiau nieko, kurva. Baltrūnas, bėk achui greičiau čia. Paimta šį. Bėk laukant greičiau. Aštuonias Prie AP kurios išmintau, sienos aštuonias AP išmintau. Player left. Kulis fudo, aštuonias AP išmintau. Ar jau Tu žiūrėjau? nuo Tylėk! vaizdo. Gerai. Namams bet kem aštuonis, ne, kem penkis įleido už debaltų. Gerai. O blėt, palaukit dabar, neikit niekas. You are player left channel. Link disengaged. Link engaged. Player left. Switched channel. Deryva, bet tai visokie gaidžiais, Pavlo. Bet nafig gėdau pata vien dėl to Pavlo, nafig. Tie tarkai kut, nafig lopai. Išsilaksta visi kaip botai. Jie botai vyro.